Sveiki, gerbiami bendraminčiai. Jeigu turite šiltnamį, bet neauginate jame paprikų, tai yra didelė klaida. Paprika labai vertinga kultūra. Mes savo naminės paprikos be galo mėgstame ir valgome nuo Liepos mėnesio ir iki spalio pabaigos. Paprika iš tikrųjų yra atsparesnė šalčiams už pomidorus. Ir ją galima sodinti į šiltnamį anksčiau už pomidorus ir naikinti šiltnamį verta vėliau už pomidorus. Jūs nepatikėsit, kiek tai yra gyvybingas augalas. Turėti labai gerą paprikų derlių yra labai paprasta. Pakanka laikytis kelių nesudėtingų taisyklių. Apie tas taisyklės aš greitai padarysiu jums atskirą video, pažadu. Nu ir be abejo, reikia teisingai pasirinkti paprikų veislės. Taigi apie tai šiandien ir kalbėsime. Pristatau absoliutų top penketuką. Tai yra geriausias paprikų veislės, patikrintas, augintas mano šiltnamį 18 ir 19 metais. Tai yra veislės, kurios pasiteisino. Tai yra veislės, kurios lengvai prieinamos, jūs jų be problemų gausite, bet kurioje parduotuvėje arba internete galite užsisakyti. Ir tai yra visiškai nebrangios veislės. Aš niekada neperku sėklų už neprotingą kainą. Taigi, pristatau 20 metų paprikų top 5-tuką ir pradedame. Penkta vieta – paprika lombardo. Iš tikrųjų, ją reikėtų pristatyti kaip ir atskiroj įskaitoj, nes jinai yra išskirtinė, jinai labai išsiskiria iš kitų veislių. Matot, ant paveikslėlio jinai panaši į aitriųjų paprikų veislės, bet iš tikrųjų jinai yra saldi. Tik tai turi tokį labai išreikštą pipirinį aromatą ir skonį. Dėl to labai tinka troškiniams, labai tinka salotams. Jeigu kada ilsėjotės Turkijoje arba Bulgarijoje, tai be abejo panašių paprikų ragavote, nes turkai, bulgarai ir šiaip pietų tautos labai mėgsta tokias paprikos naudoti maisto ruošimui. Lombardai yra labai ankstyva paprika, ko gero prinoksta pati pirma, labai derlinga. Iš karto įspėjau, kad neverta sodinti jų daug. Man, pavyzdžiui, pilnai užtenka 2 krūmelių ant viso šiltnamio ir aš neturiu kur judėti, nes derlius yra tikrai įspūdingas šitos veislės. Nebent galit sodinti daugiau, jeigu planuojat naudoti konservavimui. Jeigu mėgstat marinuotas paprikas, tai šita veislė lombardo labai tiks, nes pagal dydį, pagal formą labai tinkama dėti į stiklainį. Taigi lombardo 5 vieta. Ketvirta vieta – paprika Jupiter. Tai yra veislė, tai nėra hibridas, dėl to iš principo galit bandyti surinkti savo sėklų po sezono, nereikės pirkti. Nors ir kaina yra labai padori, aš šiais metais mokėjau berods 60 centus už pakelį. Jupiter tai yra šiek tiek vėlyvesnė paprika. Vėlyvesnių irgi verta turėti, jeigu norit skinti savo paprikas iki pat vėlyvo rudens. Paprikos Jupiter yra žemaūgės, stambios, storasienės, kūginės. Labai skanios. Kadangi krūmas neaukštas, tai paprikų ant krūmo būna 4-5. Bet tikrai verta auginti. Trečia vieta – paprika Rubika H. Kaip supratot iš pavadinimo, tai yra hibridas, reiškia sėklų surinkti nepavyks, bet kainuoja labai padoriai ir gauti labai lengva bet kurioje žalios stotelės parduotuvėje. Rubika taip pat yra truputį vėlyvesnė paprika, kaip ir Jupiteris, labai optimalaus dydžio, ta prasme, paprikos nėra nei per stambios, nei per smulkios. Labai tinka ir salotams, ir farširavimui, pakankamai storasienės, labai gero skonio ir labai derlingos. Kadangi rubika yra hibridas, krūmas yra aukštesnis ir nuo krūmo jūs tikrai nuskinsite tų paprikų pakankamai daug. Žodžiu, tai yra labai optimali veislė, rekomenduoju. Antroji vieta – hibridinė veislė Paradise F1. Šiek tiek brangesnė už kitas paprikas, bet labai optimali, labai rekomenduoju. Vienas dalykas – Paradise tai yra labai derlinga paprika. Jūs tikrai nuo krūmų nuskinsit labai daug vaisių. Optimalaus dydžio – storasienė,
gerą skonę ir pakankamai ankstyvą. Jūs pradėsit skinti paradais, nu, ko gero, iš karto po lombardo. Viena ankstyviausių paprikų. Taigi paradais labai rekomenduoju. Ir pagaliau absoliutus 18-19 metų topas. Pirmoji vieta – paprika Andrea. Tai nėra hibridas, dėl to sėklos kainuoja labai padoriai. Šiais metais dar ir buvo 50% nuolaida žaliai stotelėje, tai mokėjau gal ten 50 centų už pakelį. Jeigu jums iš viso nepatinka mokėti pinigų, jūs galite surinkti sėklos ir turėsit papriką Andrea užaugintą iš nuosavų sėklų, nes tai yra ne hibridas, kartuoju. Dėl ko tai yra topas? Pradėkim nuo ankstyvumo. Tai yra ankstyviausia iš visų šiandien pristatytų kūginių paprikų. Pabrėžu kūginių, nes lombardo vis tiek bus ankstyvesnė. Dėl ko ta paprika Andrea yra tokia ankstyva? Reikalas tame, kad tai yra tokia ypatinga paprikų veislė, jos prinokimas turi dvi stadijas – techninė ir visiška. Ta prasme, jūs galite pradėti skinti ir valgyti šitos paprikos Andrea, kol jos dar yra beveik žalios. Kai tik tai pabaltėja, pašviesėja arba pageltanoja, jos jau yra skanios, jau yra valgomos. Jeigu jūs ilgiau palaikysit Andrea ant krūmo, jinai paraudonos ir irgi bus taip pat skani. Ta prasme, jos neperauga, nepernoksta, bet skinti galima pradėti labai anksti. Optimali forma, optimalus dydis, optimalus derlingumas. Žodžiu, iš visų šiandien pristatytų, ko gero, jinai dar priedo ir derlingiausia. Žodžiu, tai yra absoliutus topas, bet to, mano supratimu, turėtų užaugti netgi ir lauke, jeigu vasara nebus labai tragiška. Nebandžiau, bet iš mano patirties turėtų tikti. Žodžiu, Andrea labai, labai rekomenduoju. Ir paskutinį šiandien aitrioji paprika de Cayenne, Cayenne pipirai, garsieji. Pristatau jas be vietos topė, be įskaitos, kaip visiškai atskira kategorija. Tiems, kas dar nebandė auginti aitriųjų pipirų, būtinai siūlau pabandyti. Aitrusis pipiriukas, naminis, užaugintas savo rankomis, turi visiškai kitokį skonį negu pirktinis. Ir stebuklingai pagerina skonį beveik visų patiekalų, o ypač mėsos patiekalų. Tiesa, šitų pipiriukų siūlyčiau į nemažą podą dėti nedaugiau kaip pusę pipiro, nes iš tikrųjų skonis yra įspūdingai aitrus ir vaikai nevalgys tikrai, jeigu visą įdėsit, o gal ir jums netiks, nebent jūs esat kokios indiškos virtuvės mėgėjas. Labai svarbi pastaba, jeigu sodinsit, auginsit aitriai papriką, jums ko gero ant šeimos iš 4-5 žmonių užteks tik vieno krūmelio. Visai vasarai tikrai apsirūpinsit ir dar rudenį nuskinsit likusius pipiriukus, nuplausit, nusausinsit su pipiriniu rankšluščiu, sudėsit į sandarų maišelį ir įdėsit į kamerą. Turėsit aitriųjų paprikų šviežių arba kaip šviežių iki pat pavasarį. Labai svarbus momentas. Ta aitriųjų paprikų krūmelį sodinkit kažkur atskirai ir kuo toliau nuo saldžiųjų paprikų. Nes pipiriukai turi savybę apsidulkinti viens nuo kito ir jūsų saldžiųjų paprikų skonis gali pasikeisti ne į gerąją pusę, jeigu jos gaus aitriųjų paprikų žiedadulkis. Taigi kajeną pipirus sodinkite kažkur atskirai, nuo šalioj vietoj, kažkur laukė nešiltnami. Kajeno pipiras puikiai tinka lietuviškai vasarai ir be problemų auga ir atlaiko mūsų klimatą. Taigi, mėlėjai, baigiant šios dienos apžvalgą, noriu dar kartą paskatinti auginti paprikas. Būtinai turėkite paprikų savo šiltnamyje. Tai yra visiškai nesudėtinga kultūra. Pakanka laikytis kelių paprastų taisyklių ir jūs visada turėsite puikų derlių. Pradėti, aišku, reikia nuo teisingų veislių pasirinkimą, veislės mes ką tik aptarėme, o apie auginimą taisyklės aš jums pažadu greitų laikų nufilmuoti ir įkelti atskirą filmuką. Jeigu jūs abijojate ar spėsit užauginti daigus, nes dabar jau yra antroji vasario pusė, aš irgi noriu jūs nuraminti šitoj vietoj, geriau turėti per jauną augalą negu per seną. Daigai pasenę vazonuose visada pralaimi jauniems
daigams. Dabar yra pats laikas daiginti, jeigu norit daigus turėti greitai, būtinai pažiūrėkit mano filmuką apie taip vadinamą lifehacką, apie naują sėklų daiginimo būdą, apie greitą sėklų daiginimo būdą. Ir tada jūs tikrai, tikrai suspėsit užauginti paprikos laiku. O dabar linkiu sėkmės, geros kelionės po parduotuvės, renkantis sėklos arba geros kelionės po internetą ir iki pasimatymo.